Sostinės vairuotojų valdžios planuojamas papildomas metinis automobilių taršos mokestis negazdina. Aš už tai, kad automobiliai būtų naujesni, ne mažiau, nu, mažiau taršesni ir... Tai ką darysit, keisit? ne, gal. Ne, dar gal pavairuosiu, nes nu, tie netaršūs automobiliai tai gerokai brangesni. Turim mažiau taršti aplinką. Kaip jūs manot, reikės už jūsų automobilių mokėti nereikės? Ne, mano yra hibridas, tai vien dėl to ir pirkau hibridą, kad ir nereikėtų mokėti, ir būtų netoks taršus. Žiūrint, kiek viskas tas kainuos, nes mokesčiai, mokesčiai. Kaip manot, reikės už jūsų automobilių mokėti? Na, nežinau. Gal ne, šiaip nėra jis labai taršus, ne dizelinas. Aplinkos ministerija Seime registravo įstatymo projektą, pagal kurį automobilio taršos mokestis būtų mokamas pirmą kartą jį įvežant į šalį ir kasmet. Tikslas yra, kad Lietuva nebūtų suvežtas senas laužas ir mes turim tą tolerancijos ribą, kad nu, vidutiniai automobiliai iš tikrųjų nekainuotų brangiau, taip sakant, su vidutiniu automobilio emisijos. Tuo tarpu metinis mokestis raginam pirkti mažiau taršius automobilius, o tie, kas jau apsisprendžia pirkti galingesnius, taršesnius automobilius, tai na, nėra tokios žmogaus įgimtos teisės teršti kitų aplinką ir na, mūsų tikslas, kad Lietuvoje automobiliai bent trečdaliu būtų perkami mažiau taršus. Tiek registracijos, tiek asmetinio taršos mokesčio riba 2023 metais lieka tokia pati, kaip ir iki šiol. Tai yra 130 gramų anglies dioksido vienam kilometrui. Vėliau kasmet taršos riba planuojama mažinti, kol pasieks 100 gramų kilometrui. Tie, kas įsigijo automobilį iki 20 metų Liepos 1, tai jiems bus taikoma 50% nuolaida. Bet jeigu jūs kaip asmuo darėte sąmoningą žingsnį ir pirkote taršesnį automobilį jau tada, kai valstybė ir parlamentas pasakė, kad klausykit, mes imamės veiksmų prieš taršą, tada jūs mokate jau tą 100%. Aplinkos ministerijos skaičiavimų šalyje važinėja 1 400 000 automobilių. Jei automobilių parkas nesikeis, taršos mokestį mokės 6 iš 10 transportų priemonių savininkų. Registracijos mokestį planuojama keisti nuo kitų metų Liepos, o kasmetinį įvesti nuo 2023 metų. Visas šitas mokestis būtent tektų savivaldai. Savivaldoms, skirtingoms savivaldybėms pagal nustatytus kriterijus būtų padalinti tam tikri krepšeliai. Ir atitinkamai pagal nustatytas priemonės pačios savivaldybės pasirinktų į ką investuoti. O į ką investuoti atsakymai labai aiškus. Tai yra, ko nori visi merai, savivaldybių tarybos, visi gyventojai. Pirmiausia, norime geresnio viešojo transporto. Antras dalykas, norime geresnių dviračių ir pėsčiųjų takų. Automobilių rinkos ekspertas sako, sunku prognozuoti, kiek naujasis mokestis prisidės prie automobilių parko atnaujinimo. Rezultatų drastiškų būti ir negali, nes Lietuvoje turime na, vidutinis naudotų automobilių amžius yra apie 15 metų, taip pat yra didelė dizelių koncentracija, tai sakykime, staigiai pakeisti vairuotojų įpročius būtų be galo sudėtinga, reikėtų labai drastiškų veiksmų, praeiti veiksmai jau buvo, tiksliau dabar galiojantis, jau yra sąlyginai drastiški, bet, na, kaip matome, vis tiek ne iki galo veikia. Planuojama, kad 50% lengvata automobilių taršos mokesčiui būtų taikoma gausioms šeimoms senjorams nuo 65 metų. Taršos mokestis nebūtų taikomas neįgaliųjų automobiliams. Nuolaidos galiotų iki 2025 metų. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.